rytą noriu prisiminti ir pasakyti ir savo, ir kitiems, kurie žiūrite, kad taip yra gera, kad mes einam per tą gyvenimo kelionę ne vieni, kad šalia mūsų yra pats ištikimiausias, pats stipriausias, amžinasis ir niekada nepraeinantis viešpats. Aleliuja, jis praves mumis per mirties slėnius, pakels, apvalys. Aleliuja. Širdies manos kelionė, tavo delnuos, aš taip ilgai klajojau, bet tavo artumos subraižė mano sielą, skausmas kaltės, bet gydai ir vėl giedu, kokia brangi ir nuostabi mums išlieta tavo malonė, ji be pradžios ir pabaigos. Jėzau brangus, aš tau dėkoju. Akis užmerkus laukiu savo bausmės, bet nepelnytai liejas meilės versmė. Kvieti į savo sodą būti kartu ir vėl širdis dainuoja, kokia brangi ir nuostabi mums išlieta tavo malonė, ji be pradžios ir pabaigos. Jėzau brangus, aš tau dėkoju. Mano siela neskubėki taip, pasiliki čia, tėvo meilės namuose. Džiaugsmo stalas tau paruoštas, viskas dėl tavęs, jo malonė amžina. Mano siela neskubėki taip, pasiliki čia, tėvo meilės namuose. Džiaugsmo stalas tau paruoštas, viskas dėl tavęs, jo malonė amžina. Viskas dėl tavęs, viskas dėl tavęs, dėl tavęs, dėl tavęs, viskas dėl tavęs, dėl tavęs, jo malonė tau amžina, kokia brangi ir nuostabi mums išlieta tavo malonė, ji be pradžios ir pabaigos. Jėzau brangus, aš tau dėkoju, kokia brangi ir nuostabi mums išlieta tavo malonė, ji be pradžios
ir pabaigos. Jėzau brangus, aš tau dėkoju. Labas rytas, brangieji. Sveiki atvykę į bažnyčią, sveiki esantis už ekrano. Aš šiandien norėčiau pasidalinti apie tą laikotarpį, kaip Jurgita sako, kad viešpats išves mus iš mirties slėnio. Tai dabar gal jau antras mėnesis, kai mano kelionė tęsiasi per tą mirties slėnį. Kur buvo neatsakytų maldų. Kur buvo išėję žmonės jauni. Atsiprašau, tačiau tai graudina, kai prisimeni, kame gali atsidurti. Džiaugiuosi už tuos, kurie esate dabar pakilime, džiaugsme. Daug Dieve ilgiau jums to laikotarpio. Tačiau mano liudijimas apie tuos, kurie einate per sunkumus. Ir kaip sakiau, mano gyvenime buvo tų gilių maldų, kurios neatsakytos, dėl kurių metu nepasveiko žmogus, jaunas žmogus. Ir tada aš pagavau save, kad esu tokioj širdies pozicijoje, kai pykstu. Pykstu ant aplinkybių, tačiau pykstu ir ant Dievo. Ir vienintelis dalykas, kas širdyje, pretenzija, kodėl tai įvyko. Juk prisipažinsiu, visą gyvenimą buvau iš tų žmonių hedonistų, kurie, kaip tie senovės Romos piliečiais, duonos ir žaidimų. Mano maldos dažnai remdamosi to, kad Dieve tik neduok man tokio išbandymo. Dieve tik apsaugok mane, mano šeimą nuo tokių dalykų. Ir kažkaip Dievas saugojo. Tačiau atėjo ta diena, kai atrodo maldos buvo neišklausytos ir širdis, aš pagavau save, savo širdį, tokioj vietoj, tokioj apsunkusioj, kad mano širdis, kaip mato 13, kur sako, Jėzus, kur kalba apie sėjėją. Štai sėjėjas išsirengė sėti, jam besėjant vieni grūdai nukrito prie kelio ir atskridę paukščiai juos sulėsi. Kiti nukrito ant uolų, kur buvo nedaug žemės. Jie greit sudygo, nes neturėjo gilesnio žemės sluoksnio. Saulei patekėjus daigai nuvyto ir neturėdami šaknų sudžiūvo. Kiti krito tarp erškėčių. Erškėčiai išaugo ir nusmelkė juos. Dar kiti nukrito į gerą žemę ir davė derlių. Vieni 100 grūdą, kiti 60, dar kiti 30. Ir mokiniai klausė, Viešpatie, kam tu kalbi palyginimais? O jis atsakė, kad čia, mielieji mano, čia yra apie jūsų širdis. Kokios gali būti to širdis? Pas kiekvieną, kuris girdi žodį apie karalystę ir nesupranta, ateina piktasis ir išplėšia, kas buvo pasėta širdyje. Tai ir yra pasėlys prie kelio. Pasėlys ant uolų, tai tasai, kuris girdėdama žodį, to jau su džiaugsmu jį priima. Tačiau jis be šaknų, nepastovus žmogus, ištikus kokiai negandai ar persekiojimui dėl žodžio, jis greit atkrinta. Žinot, ir aš save pagavau, kad atėjus toms negandoms, va mano širdis pasidarė kaip to
nepatikimo žmogaus, kaip to žmogaus be šaknų, kuris pasipiktino ir viskas nebeina pas Dievą. Ir lygiai taip pat aptikau save, kad mano širdis kaip ir tas pasėlys prie erškėčių, kaip tas, kuris klauso žodžio, bet šio pasaulio rūpesčiai ir turto apgaulė nustelbia ir jis lieka nevaisingas. Tai brangiai žmonės, atradus tai, aš skubėjau pas Dievą ir Dieve sakiau, o ką man, kaip man gyventi toj situacijoje, tam skausme, kaip susitaikyti su ta neatsakyta malda, kaip išgyventi apskritai. Ir aš, nors prieš tai visokių būdų ėjau muzikos klausytis, ėjau gerą knygą skaityti, kaip paguosti save, mes ieškom, kaip save paguosti. Tačiau iš to piktumo, kad dėl neišklausytos maldos, iš to užsigavimo aš nejau pas Dievą. Bet kai viską išbandžiau ir visgi pasiėmiau jo žodį, nusižeminau, sakiau, Viešpatie, tebūna tavo valia. Tebūna tavo valia. Aš priimu tavo valią. Priimu, galbūt nesuprantu, atleisk Tėve, kad nesuprasdama pykau ant tavęs dėl tos neišklausytos maldos, Viešpatie. Ką man daryti? Kas per laikas, kuriame esu? Ir kažkaip Viešpats man prabilo per Apreiškimo knygą. Apreiškimo 3 skyriuje 10 eilutėj atradau žodžius. Kadangi tu išlaikei mano ištvermės mokslą, tai ir aš tave apsaugosiu nuo išbandymo valandos, kuri ištiks visą pasaulį, kad būtų išmėginti žemės gyventojai. Galvoju, man atėjo išbandymas. Visus taip pat ištiks išbandymas. Bet tu, Viešpatie, laikai, kadangi tu išlaikei mano ištvermės mokslą. Nebuvau niekame labai ištvermingas žmogus. Apie ištvermės mokslą esu girdėjus tik tai, kiek sportininkai atsiliepia, kaip ugdyti ištvermę, karybos mokslai, ten yra mokslas apie ištvermę. Tačiau man tas sritis nepažįstama. Aš sakiau, Viešpatie, kas tas per ištvermės mokslas? Ir atsivertus šiuolaikinį Biblijos vertimą, jis šitą eilutę kitaip paaiškina. Kadangi jūs laikėtės mano žodžio aistringai, kantriai, aš jūs saugosiu išbandymo metu, kuris netrukus bus čia ir visoje žemėje kiekvienas vyras, moteris ir vaikas bus išbandomas. Jūs laikėtės mano žodžio aistringai, kantriai. Man labai pasirodė keista ta kategorija. Iš vienos pusės aistringai, iš kitos pusės kantriai. Tarsi du prieštaraujantis vienas kitam žodžiai. Lietuvių kalbos žodynas, žodį aistringas, pirmiausia, aptarė kūnišką prasme, turintis aistrų geidulingas, tačiau jis žodynas pateikė ir kitą reikšmę. Aistringas tai tas, kuris karštas, smarkus. Kantrus žodis reiškia, kuris gali ramiai kęsti, kentėti, santūrus. Taip pat ilgai išlaikantis, patvarus. Ir žinot, mūsų senieji šaltiniai labai vaizdžiai apibūdina tą žodį kantriai. Pavyzdžiui, toks pavyzdys, kaip tie obuoliai buvo gardūs ir labai kantrus. O žemaitiškoj kalboj šįmet obuoliai buvo nekantri, greit pūsta. Tai taip išeina, kad tas žmogus, kuris neturi kantrybės, jisai pūsta, jisai genda. Ir tas aistringai, kantriai
Žodynas jisai rašo, kad tai yra prieveiksmiai. Tie žodžiai nėra patys per se, patys savaime. Jie yra prie veiksmo. Ir jeigu imsime vėl tą eilutę, kadangi jūs laikėtės mano žodžio aistringai kantriai. Aš supratau, kad savo situacijoje mane gali išgelbėti tik vienas dalykas - aistringai, kantriai laikytis Viešpaties žodžio. Ir tik tai gali mane apsaugoti nuo pasipiktinimo, nuo atkritimo, nuo pretenzijų visiems ir viskam, nuo supuvimo. Tai mane gali tik tas dalykas išgelbėti. Ir Jėzus toliau sako, aš einu savo keliu, netrukus būsiu ten. Tvirtai laikykitės nuo to, ką turite, kad niekas jūsų neblaškytų ir nepavogtų jūsų karūnos. Taigi, brangieji, yra mūsų dalis tvirtai laikytis to, ką turime. O ką mes turime? Aš kaip išgelbėtas žmogus turėjau išgelbėjimą. Aš kaip išgelbėtas žmogus turėjau tikėjimą. Tikėjimas leidžia viltis tuo, ko nematome, ir vilti. Taigi, laikykime to, kad niekas mūsų neblaškytų ir nepavogtų mūsų karūnos, mūsų paveldo. Mes karaliaus vaikai. Ir ta karalystė mumise, ji išgelbsti, viltis ir tikėjimas tais dalykais, laikymasis Viešpaties žodžio, išgelbsti iš tų baisių situacijų, į kurias mes patenkame, jeigu mes nutolstame nuo to, jeigu nebesilaikome aistringai kantriai jo žodžio. Ateis pasipiktinimas, ateis atkritimas, jei tik nebūsi jo žodyje. Bet jei būsi, jisai pataria laikytis to, ką turime. Ir man taip pat kilo klausimas iš karto, Dieve, aistringai kantriai, tu sakai, bet kaip gali būti aistringai, jeigu aš iš prigimties esu tokia melancholikė, gal net flegmatikė, tai apie kokią čia tu aistrą kalbi? Kantrybę man kantriai dar suprasčiau, bet to aistringai. Ir Viešpats sakė, kad tai yra, jeigu jisai sako žmonėms taip elgtis, tai yra tik mūsų pasirinkimas. Mes galim pasirinkti. Kaip? Mes galim pasirinkti šaltai elgtis ar karštai elgtis. Tai nepriklauso nuo mūsų temperamento, nuo mūsų intravertiškumo ar ekstravertiškumo. Tai yra mano pasirinkimas. Ir ta karūna, kurią Viešpats žada, karalius Dovydas, jau būdamas pateptas, bėgdamas nuo Sauliaus, jisai meldėsi, kai buvo labai sunkioj situacijoje. Norėčiau savo pasisakymą užbaigti tą gražią 57 psalmę. Tai yra Dovydo poema, kai Dovydas pabėgo nuo Sauliaus į Olą. Dovydas jau buvo slapta pateptas karaliumi, bet būdamas Sauliaus dvare, kovodamas už Saulių, patyrė didžiulius Sauliaus persekiojimus ir Sauliaus norą nužudyti Dovydą. Ką Dovydas sakė? Pasigailėk manęs, Dieve, pasigailėk manęs, nes pas tave ieškau prieglobsčio. Tavo sparnų ūksmėje ieškau užuovėjos, kol praeis šėlstančios audros. Šaukiuosi Dievo aukščiausiojo, Dievo, kuris manimi rūpinasi. Tesiunčia pagalbą iš dangaus ir mane tai išgelbsti. Tesugėdina tuos, kurie mane mindo. Tesiunčia Dievas savo gerumą ir ištikimybę. Guliu kniupščia tarp priešų lyg ryjančių liūtų. Jų dantis yra ietis ir strėlės, o jų liežuviai aštrūs kalavijai. Parodyk savo didybę aukštai danguje, Dieve, ir savo šlovę visai žemei.
Jie paspendė pinklės mano kojoms, norėdami mane pagauti. Man jie iškasė duobę, bet patys į ją įkrito. Ištikima mano širdis, Dieve. Mano širdis ištikima. Giedosiu ir tave šlovinsiu. Pabusk tad mano siela. Pabuskite lyrą ir arfą. Pažadinsiu aušrą. Tau dėkosiu tautose, Viešpatie. Giedosiu tau šlovės giesmę tarp pagonių. Juk tavo gerumas didis kaip dangus, o tavo ištikimybė siekia debesis. Parodyk savo didybę aukštai danguje, Dieve, ir savo šlovę visoje žemėje. Taigi, mėlyjeji, aistringai kantriai, net jei esame slėnyje, net jei esame išbandymuose, darykime tai, ką turime, tikėkime, turėkime viltį jame, laikykimės jo žodžio, maldų susirinkimų. Būkime ten, kur yra jo žodis. Pabaigai norėčiau paraginti stebėti mūsų kanalą, būti, tai irgi yra buvimas jo žodyje. Būkite palaiminti. Vidinis turinys ir savijauta tokios išdegusios žemės. Ir kai pagauni save toje būsenoje, nes užtrunka laiko, kol susigaudai, kas su manim vyksta, kas čia yra, kas vyksta, kaip aš čia jaučiuosi, čia mano savijauta, tada pradedi suprasti, kad čia mano savijauta ir taip toliau, ir taip toliau. Ir tuomet galvojau, kad šitam laikė jau ne kartą esu kalbėjusi ir aptarusi su ne vienu dvasiniu žmogumi, dvasingu žmogumi, kuris gyvena atgimusi dvasinį gyvenimą, kad šiuose laikuose mes labai dažnai taip jaučiamės. Ir iš žinovų ir ekspertų gavau žinių ir atsakymų, kad šitam laikė netgi ir internetas, ties 3G, 4G, 5G, 6G, 7G, miestuose ta koncentracija, čia kur mes gyvenam, iš tikrųjų mūsų sąmonė ir mūsų protui daro didžiulį spaudimą. Didžiulį spaudimą, nes ateina tokios mintis, kad man atrodo, aš taip blogai nesijaučiau. Seniau daug metų atgal, netgi jau ir būdama krikščionė, ir nepatirdavau tokio spaudimo, kokį patiriu dabar. Ir ne šiaip sau, jaunasis pastorius mūsų Daumantas praeitą transliaciją, jisai kalbėjo mums apie likutį, aš netgi užsirašiau apibrėžimą jo likučio ir pasidalinau su jumis, kad Dievo išrinktas likutis tai ištikimųjų grupė, kuri nepraranda tikėjimo net ir sunkiausiamis sąlygomis. Dievo išrinktas likutis tai ištikimųjų grupė, kuri nepraranda tikėjimo net ir sunkiausiamis aplinkybėmis po didžiausiu spaudimu. Ir jis taip pat paminėjo, kad likutis žodis paminėtas 400 kartų Biblijoje. Ir būdama beveik 40 metų bendruomenėje Dievaži, pirmą kartą išgirdau pamokslą apie likutį. Šiaip jau mes turbūt esam girdėję
pamokslų tiesiog visom esminiam žmogaus tikėjimo, dvasinio gyvenimo ir mūsų būsenų temomis, ko tik tai nesam girdėję. Ir kai kuriais aspektais esam girdėję net ne po vieną ir ne po du ir net ne po 10 pamokslų įvairių interpretacijų. Bet kad taip galima gražiai išvynioti žodį likutis per asmeninį liudijimą. Ir šiandien iš ryto dar kartą perklausiau jo pamokslą. Jeigu neperklausėt, būtinai perklausykit ir dalinkitės su visais žmonėmis, įkelkite į savo YouTube kanalus, į savo Facebookus įdėkit. Nes stebina tai, kaip per asmeninį liudijimą, per žmogaus pasakojimą, kiek daug gilių įžvalgų ateina klausantis šito liudijimo. Aš pati nustebau, kiek gilių įžvalgų tiesiog klausant žmogaus gyvenimą, kaip jisai sakė, auginu vaikus, dirbu darbe ir turiu užsiėmimą bėgu. Ir bėgdamas, kaip aš supratau, turiu tą tokį išskirtinį laiką su savimi ir su Dievu. Ir aš pagalvojau, vėlgi, koks sunkus šitas laikas, kad žmogui reikia pabėgti, kad susikurti tą erdvę. Ir nuo ko mes bėgam? Nuo kitų žmonių, nuo spaudimo, nuo ginčių, nuo barnių, nuo tuščių kalbėjimų ir pilnų kalbėjimų, ir tuščių, ir prasmingų, ir neprasmingų, bet ta prasme, tokio, kad pabūti net tyloje žmogui pačiam su savimi, nes Viešpats sako, nurimk, nutilk ir žinok, kad aš esu Dievas, aš esu Viešpats, aš esu aukščiausiasis. Gali įdėti bet kurį iš Dievo vardų. Aš esu, nurimk. Reiškia tam, kad aš pradėčiau gauti Dievo žodį, tam, kad jis man atsivertų ir pradėtų į mane kalbėti, reikalingas nutylinimas mūsų proto, ką padaryti dabar yra labai sunku, nes toks įspūdis, kad tų bangų, kaip sakyti, tos informacinis laukas, jis yra toks tirštas ir jis taip spaudžia, jeigu kažkada tai net nebuvo televizoriaus. Aš atsimenu 64 metais, kada į mūsų namus, tėvų namus atvažiavo pirmas telikas ir tėvai žiūrėjo pirmą siaubo filmą Geležinė kaukė ir jisai buvo toks baisus, kad mums tiesiog buvo uždrausta žiūrėti, bet mes kažkokiu tai būdu, apvalus stalas buvo ir tokia ilga staltiesė iki žemės, tai mes ten kaip po to stalų, kaip po palapinę pralindom ir vis tiek, nežinau, kokiu tai būdu tėvams nepastebėjus, žodžiu, pražiūrėjom dalį to siaubūniško Geležinės kaukės filmo, kuris šiandien turbūt juokingas būtų mano 2 metų anūkui Oliveriui. Kaip viskas pasikeitė žmogau, drastiškai, tiesiog vieno mūsų gyvenime, vieno žmogaus gyvenime, net nereikia čia seneliai, proseneliai, tėvai, vaikai, tiesiog vieno žmogaus gyvenimo mastelyje. Ir šiandien 3 valandą atsibudus, galvojau, kas čia per toks atsibudimas 3 valandą, bet kadangi 3 valanda yra jau man žinomas labai įspūdingas laikas. Ir nežinau kaip tau, nežinau kaip jums, nežinau kaip tie, kurie mane žiūrit, labas vakaras, labas rytas ar labas diena, kada tai bus. Tai visada yra ypatingos maldos laikas, nes Jeremijos raudų knygoj 2 skyriui 19 eilutė, šiandien pasižiūrėjau ir užsirašiau, sako, atsikelk ir šaukis naktį. Atsikelk ir šaukis naktį. Ir aš galvoju, tas atsibudimas, nes atsibudau stebėtinai įsimiegojus. Ir tai yra dar vienas ženklas. Pirmas ženklas, kad tai yra 3 valandos nakties. Ir sakoma, išminčiai sako, kad 3 valandą nakties ta neperžengiama bedugnė tarp dvasinio pasaulio ir fizinio pasaulio yra pati ploniausia, pati trumpiausia. Tavo malda gali būti išgirsta per trumpiausią laiką. Ir Jeremijas, didysis pranašas, jisai tą žinojo ir jisai 2.19 sako, atsikelk ir šaukis naktį, išliek savo širdį kaip vandenį. Išliek savo širdį kaip vandenį. Ir aš galvoju, gerai, 3 valandos nakties,
gera savijauta, miego nesinori, savaime suprantama, kad šitas laikas bus tiesiog maldos laikas. Ir galvoju šiandien per mūsų susirinkimą, galvoju, nieko nemokysiu ir nieko į žodžio nekalbėsiu, tiesiog melsiuos. Nes man atrodo, tą akimirką man atrodė, ir jūs, Joana, man tiesiog paantrinot, kad tas sunkumas yra didelis ir kad mums kartais reikia tiesiog nebe žinių kažkokių, tai dar vieno pamokslo, dar vieno sužinojimo, dar vienų kažkokių tai pažinimo mums, bet tiesiog mums reikia jėgų, mums reikia tos pasikeitusios būsenos. Mums reikia stebuklo ir prasiveržimo. Mums reikia tikėjimo ir tikėjimosi tose aplinkybėse, kurios mes esam. Ir Dievo jėga, jinai transformuoja, Dievo jėga. Apaštalas Paulius laiške Efeziečiams, jisai meldžiasi, kad mūsų akis atsivertų ir mes pažintume mane, kokia yra viltis ir kokia yra jėga, kokia yra didžiulė jėga. Amen. Kartu su juo. Taigi šiandien aš tiesiog pasimelsiu ir mes visi pasimelskim ir tegul mūsų bažnyčios YouTube kanale būna šita nedidelė transliacija maldos, kurią galima užsidėti bet kada ir melstis ją. Pirmiausia, aš melsiuos pagal Dievo vardus, pagal dėkojimą, pagal apsivalymą ir pavyzdžiais tokiais kaip Raudonoji jūra, kaip vanduo iš uolos ištrykštantis, kaip Jericho sienos griūvančios, kaip atstatymas į visas mūsų gyvenimo sritis, kaip galimybių durys atsidarančios, kaip proveržis, kaip dieviškosios jungtis, kurios atsiranda, kaip išgydymai, kaip išlaisvinimai Jėzaus Kristaus vardu. Nes Išėjimo knygos 15:26 pasakyta, gydytojas mano, jis yra Dievas gydantis viešpats, mus gydantis viešpats, aleliuja, amen. Ir kad būtų išlaisvinimas, nes taip pat skaičiau ir pasižymėjau Morkaus Evangelijos 1 skyrius 39 eilutė, kur pasakyta, Kristus, sako, ėjo po visą Galilėją, skelbdamas žodį sinagogose ir išvarinėdamas demonus. Ir kadangi turėjau laiko, galvojau, oho, tu įsivaizduoji, išvarinėjo demonus kur? Kaip šiandien šventųjų susirinkime, sinagogoje, toje vietoje, kurioje žmonės susirinkdavo šlovinti Dievą, klausytis jo žodžio ir gilintis į jo paslaptis. Tose vietose jie ateidavo su problemom ir demoniškos jėgos buvo viena iš tų problemų. Amen. Aleliuja. Taigi, kas įvyksta, kada mes meldžiamės, čia lygiai kaip ir Luko 15:22 sako, kada sūnus palaidūnas grįžo pas tėvą, o čia vis tiek malda yra grįžimas pas tėvą, ne? Ką tėvas padaro pirmiausia, jisai pakeičia drabužius, jisai jį perrengia. Ir va čia šlovės drabužis vietoj gėdos, ne? Vietoj gėdos, vietoj sunkumo, vietoj pasmerkimo, vietoj nevilties ateina Dievo šlovės drabužis. Mes tarsi perrengiami, mes nusirengiam vieną savo aprangą ir mes apsirengiam kitą aprangą, šlovinga, kilminga, lengva, stebuklinga tiesiog, gyvenimą teikiančią, džiugesį teikiančią. Amen. Ir taip pat apavė kojas batais, apaukite kojas, Luko 15:22, reiškia jisai apavė jį kojas. Kojos ir apavas yra tai, kuo mes remiamės į pasaulį. Tai yra kaip mes stovime, kaip mes vaikštome, kaip mes susiliečiame su šita realybė. Ir Dievas mus perauna šitais vilties batais, šitais ryžto batais, ryžto skelbti vilties evangeliją. Reiškia, tie batai, ta stovėsena yra tokia, kad aš priimsiu, taip, aš suprantu, kame aš esu, taip, aš priimsiu, kame aš esu. Taip, aš nesipriešinsiu tam, kas aš esu, bet savo viduje aš turiu ir matau kitą realybę. Ir aš matau galimumą transformuotis ir transformuoti. Amen. Aleliuja. Todėl aš meldžiu ten, kur tu esi ir ten, kur mes esam. Aš tiesiog meldžiuosi ir dėkoju tau, Tėve, kur 2 ar 3 susirinkę dėl tavo vardo,
ten ir tu esi mūsų tarpe, ir tu esi čia, tu esi Jehova Šama, tu esi Dievas visur esantis. Ir aš meldžiuosi už tuos, kas tas bebūtų ir kada beklausytų šitą maldą ir kokiose aplinkybėse bebūtų, tu Viešpatie esi su kiekvienu iš mūsų, bet savo skausmų, savo problemų, savo didžiulio spaudimo dvasinio akivaizdoj mes prarandam šitą gebėjimą jausti tave ir mes jaučiamės palikti dažnai, jaučiamės vieniši ir jaučiamės bejėgiai, bet visa tai yra tik tai jausmas, nes realybė yra kitokia, bet tos spaudimo, tos tirštos, tamsos akivaizdoj, tos dvasinės atakos akivaizdoj galimai susidaro toksai siaubingas jausmas atskirties, beviltiškumo, silpnumo, neįgalumo, bet realybė yra kitokia, tiesa yra kitokia, Viešpatie Dieve, kad mes esam tavo vaikai, aš esu tavo vaikas, atgimęs iš tavo dvasios, kaip tu pasakei, nesitraukit iš Jeruzalės niekur neikit tol, kol ant jūsų nenužengs jėga iš aukštybių. Ir kada ant jūsų nužengs palaimintoji šventoji dvasia, jūs gausite jos galybės, jūs gausite Dievo galybės ir tapsite mano liudytojais, mano jėgos liudytojais, mano šlovės liudytojais, mano meilės liudytojais, mano visagalystės liudytojais. Vilties, meilės, džiaugsmo, jėgos, tikėjimo, jėgos, galimumo per tikėjimą transformuoti savo gyvenimą, transformuotis pačiam ir transformuoti aplinką ir padėti pasikeisti visiems aplinkiniams. Tai aš meldžiuosi, Viešpatie Dieve, kad per tavo dvasią ir per tavo prisilietimą ir per maldą ir per dalyvavimą maldoje, kaip Jeremija sako, atsikelk ir šaukis naktį. Jeigu yra toksai reikalingumas, tinka ir naktis, tinka rytas, tinka diena, tinka vakaras, tinka bet koks paros laikas, tinka ir nesėdėk, negulėk, neverk, neinkšk, nesiskūsk, nu gerai, pagulėjai, pasiskundėjai, padėjavai, bet po to kelkis. Viešpats sako, kelkis, iš tikrųjų kelkis, išliek savo širdį kaip vandenį. Pirmas etapas yra išlieti savo širdį kaip vandenį. Ir mes liejam, Viešpatie Dieve, ir šventoji dvasia, padėk mums šitą akimirką išlieti savo širdis, savo baimės dėl savo gyvenimo, dėl savo vaikų gyvenimo, dėl savo ateities, dėl šito pasaulio ateities, dėl mūsų tautos, dėl mūsų valstybės. Rinkimai čia vyksta, paskutinė rinkimų diena, Viešpatie Dieve, kas bus išrinkta į valdžią, kokie tautos atstovai atsisės, kaip sako Mozės, tos valdžios krasėje, tam valdymo soste, kokios asmenybės, kokios personos, su kokiais ketinimais, su kokiais charakteriais, su kokiais užmojais, Viešpatie Dieve, su kokia širdimi, Viešpatie Dieve, kokiomis mintimis ir kokiais planais, Viešpatie Dieve. Ir mes meldžiam ir atiduodam šitą situaciją į tavo rankas ir pasitikim labai, kad kada mes meldžiamės, kada aš meldžiuosi, sakyk, kada aš meldžiuosi dabar, kas tai bebūtų, kad ir už metų, už 2 ar už 3 metų, iš tikrųjų ir kas bevyktų tuo metu ir kur mes visi bebūtumėm, mes meldžiamės iš ten, kur mes esam ir iš to, kaip yra dabar. Iš to, kaip yra dabar. Aš tiesiog kalbu ir šaukiuosi iš to, kaip yra dabar, Viešpatie. Bet aš matau širdies akimis, tikėjimo akimis, aš matau daugiau. Čia dar ne pabaiga, Viešpatie Dieve, čia dar ne pabaiga, nes tu mums davei gyvenimą ir davei mums jį apsčiai, Viešpatie Dieve, Jėzaus Kristaus vardu. Ačiū tau, Dieve, dėkoju tau, Dieve, kad tavo vardu, tavo nuostabiu vardu, tu esi aukščiausiasis. Tu esi kūrėjas, Viešpatie Dieve, tu kuri ir tavo rankose viskas kūrėsi. Nėra 2 akimirkų vienodų, nėra 2 dienų vienodų, nėra 2 metų vienodų, nėra 2 sezonų vienodų. Viešpatie Dieve, tik sėdėjom ir tik buvo pavasaris, ir tik medžiai sprogo, ir tik medžiai žydėjo, ir tik paukščiai suko lizdus. O dabar, Viešpatie Dieve, tie lizdai jau tušti, nes
nes paukščiai jau išskrido, paukščiukai jau išsiperėjo, jie jau apsipunglunksnavo ir jie jau išskrido, ir lapai krenta ir ateina ruduo, ir vėjas, ir lietus drasko šitos lapus ir nuplėšo jos nuo medžių, šitos tuščius lapus, šitą tuščią lapiją. Tai kaip ir mums tikintiesiems ir mums žmonėms laiks nuo laiko yra reikalingumas atsinaujinti, kad mūsų leksika atsigautų, kad tas žodis mūsų lūpose atsigautų. Viešpatie Dieve, aš prašau tos šviežios, tos naujos, atnaujintos ištarmės į savo lūpas, kad nekartoti tų senų žodžių, nekartoti senų tuščių žodžių iškalbėtų, galbūt jau galimai savo prasme praradusių, Viešpatie Dieve, bet įdėk į mūsų lūpas naują žodį, į mano lūpas, ir tu melskis taip pat. Tau lygiai taip pat reikia to naujo žodžio, naujo apreiškimo, tos naujos giesmės. Sako, kad gyriaus giesmė skambėtų, Viešpatie Dieve, sukurk manyje tą naują širdį, kuri prabils naujais tekstais ir naujais jausmais, Viešpatie Dieve. Ir aš vėl jausiuosi gyva, aš būsiu gyva, pradžiuginta, kas bebūtų, net ir tose pačiose aplinkybėse nepasikeitusiose yra galimumas visiškai kitaip jaustis. Visiškai kitaip jaustis, pradėkim nuo to, kad visiškai kitaip jaustis ten, kur esi. Nes mums dažnai atrodo, man dažnai atrodo, duok man, tada aš jausiuos, padaryk man, tada aš pasijausiu, tegul pasikeičia šitos aplinkybės, tada man bus gerai. Bet pirmiausiai turi būti man gerai ir tik tada atsiras tos galimybės toms aplinkybėms pasikeisti. Nes man yra gerai ten, mano šventykloje, kaip sakė Agėjus, susimastykite, jūs rengiatės, nesušylat, jūs valgot, nepavalgot, nepasisotinat. Sako, susimastykit, kaip jums sekasi, susimastykit ir eikit į kalnus, nes jūs pasistatėt namus, jums ten šilta, jums ten gražu, jūs sudėjot tiek daug vilčių į išorinius dalykus, bet šventykla, kas yra mūsų širdis, šventųjų švenčiausioje Dievo buvimas mūsų vidinėme, giluminėme asmenybės, mūsų kloduose, sako, stovi apleista. Tai aš meldžiu šitos malonės, Viešpatie Dieve, šiandien imtis šitų statybinių medžiagų. Vienas iš jų, kas yra tavo žodis, antras iš jų, kas yra tavo dvasios jėga, Viešpatie, trečias iš jų yra tavo apreiškimo šviesa, Viešpatie Dieve, kad statyti šitą šventyklą ir toje šventykloje gyventų tas šlovinimas, kaip tu pasakei pranašo Izaijo lūpomis. Tu pasakei, Viešpatie Dieve, kad šlovės vainikas vietoj pelenų, šlovės vainikas vietoj pelenų. Ateiname į tavo akivaizdą pelenais, pasibarstę galvas, persiplėšę savo drabužius, kurie mus nei puošia, nei šildo, nei džiaugsmą teikia, Viešpatie Dieve. Tavo akivaizdoj tiesiog aš perplėšiu šitą išorinį graibimąsi už išorinių dalykų ir ieškau tos tikros vidinės stabilios transformacijos, kuri galima tavo akivaizdoj. Ta šlovės lengvumas, kaip sako laiškas Žydams, 4 skyrius, 11 eilutė, sako, tad stenkimės, dirbkime, įdėkime pastangas, kad įžengti į šlovę. Pasakyta 4:11 laiške Hebrajams, stenkimės, tai reiškia įdėkime darbo, įdėkime pastangų, dirbkime, varkime, naudokime jėgą ir pastangas, kad įžengti į šlovę. Haleliuja, nes šlovė atneša išlaisvinimą, atneša lengvumą ir atneša džiaugsmą. Buvimas Dievo šlovėje, jisai atneša išlaisvinimą, jisai atneša lengvumą, jisai atneša džiaugsmą. Haleliuja. Aš taip pat meldžiuosi pagal tai, ką esu jau pasimeldusi ir pasižymėjusi melstis kartu su jumis. Tai yra to širdies apvalymo ir tos naujos dvasios. Viešpatie, apvalyk mūsų širdis tiesiog dabar šią akimirką.
čia tavo artume, tegul mūsų širdis būna apvalomos nuo rūpesčių, akmeninės širdis užkietintos prieš kažkokius tai įvykius, prieš žmonės, prieš kažką tai, kas mums atrodo ale negerai, ale neteisinga, Viešpatie Dieve. Tie mūsų teismai ir vertinimai, tie pasitraukia, Viešpatie Dieve. Mes atleidžiam ir paleidžiam. Aš atleidžiu ir paleidžiu visiems savo kaltininkams, visiems apiplėšusiems, įskaudinusiems, apšmeižusiems, smerkusiems ar nesupratusiems, ar atstumusiems, Viešpatie Dieve, nes man yra atleista. Tu atleidai man, mano atstumimus, mano širdies kietumą ir mano daugybę įvairių nusikaltimų ir tokių suklydimų, pravažiavimų tiesiog pro šalį, Viešpatie Dieve, jau nekalbant apie piktdžiugiškus ar kažkokius piktavališkus veiksmus. Viešpatie Dieve, tu viską man atleidai. Tu atleidai, kai aš tave šaukiausi, Viešpatie Dieve. Todėl šitą akimirką aš turiu jėgų. Ir mano broliai ir seserys, sekdami šituo pavyzdžiu, jie turi jėgų atleisti visiems ir viską. Nėra, broli, nėra, sesė, nieko, ko tu negalėtum atleisti, nes nėra nieko, kas nebūtų tau atleista. Ačiū tau, Dieve, dėkoju tau, Dieve, kad šita transformacija vyksta ir tu išimi kietas širdis, išimi jas, akmens širdis ir duodi gyvą širdimi. Noriu, trokštų būti žmogumi, kuris turi gyvą širdį, kaip sesė Joana tik pademonstravo. Jinai išėjo, jinai išliejo savo skausmą, jinai apsiverkė prisiminusi, ką jai teko išgyventi, kame jai teko būti, kokiose aplinkybėse atsidurti, ką matyti ir ką jausti. Bet čia pat šalia, perskaičiusi keletą rašto eilučių ir pasidalinusi pamokymu, jos pačios veidas nušvito ir jinai atrado šitą paguodą ir mes visada ją atrandam. Tavo žodėje mes atrandam paguodą ir sustiprinimą ir išgydymą ir pripildymą, Viešpatie Dieve, nes ten visa tai yra, nes ten visoje toje tiesoje visa tai yra, Viešpatie Dieve, todėl mes aukštinam tavo šventą vardą. Tu esi alfa ir omega, tu esi pradžia ir pabaiga. Tu pasakei, kad mirties valanda yra geresnė už gimimo dieną, Viešpatie Dieve, mirties valanda ir minties diena, Viešpatie Dieve, nes tą akimirką mes būsim jau viską atlikę, kelionę visą nuėję ir viską išpildę ir pabuvę visur, kur turėjom pabūti ir pabuvę viskuo, kuo turėjom pabūti, Viešpatie Dieve, ir nukentėję visais nukentėjimais, Viešpatie Dieve, ir padirbę visus darbus, kuriuos turėjom padirbti, Viešpatie Dieve, visą atlikę ir tapę tas virsmas ir tapsmas, jis jau įvykęs ir jis vyksta toliau ir aš leidžiu tam vykti. Kartok paskui mane, sakyk, aš leidžiu tam vykti, aš leidžiu tai vykti. Didžioji transformacija, kuri prasidėjo su manimi kartu, kai Kristus įžengė į mano širdies šventyklą, jis didysis revoliucionierius, Viešpatie Dieve, jis viską apvertė, Viešpatie Dieve, jis viską apvertė, tik tai ne kojom aukštyn, bet galva aukštyn. Jis apvertė mane ir pastatė tvirtai ant kojų ir padarė mane ir mus ir mane jis padarė galvą, bet ne uodegą. Ačiū tau, Dieve, iš tavo malonės, davė suprasti daugybę dalykų. Ir aš meldžiuosi už tuos, kuriems reikia šiandien prasiveržimo, kuriems reikia, nesvarbu ar darbe, ar versle, ar profesijoje, ar asmeniniam gyvenime, jeigu tu jautiesi kaip žydų tauta, kuri bėgo iš Egipto ir egiptiečių kariuomenė jos vijosi, ir kariuomenė, ir karo vežimai, ir priešai buvo už jų nugaros, o priešais jos buvo neperžengiama jūra, kurios jie negalėjo pereiti į kitą pusę ir jie atsidūrė kaip spąstuose. Ir jeigu tu šiandien jautiesi kaip spąstuose, tai šita malda tau, kad tu tikėtum, kad Dievas yra tas, kuris perskeria jūrą kaip sausumą. Yra galimumas toksai, jūrą pereiti kaip sausumą. Ačiū tau, Dieve, dėkoju tau, Dieve, kad jūra prasiskiria visiems, jūros vandenis prasiskiria visiems ir tos grėsmės, tie gąsdinimai ir grasinimai, Viešpatie Dieve,
perėjus jūrą, jie lieka kitame krante ir tu išeini į kitą krantą ir tu tęsi savo kelionę jau visiškai kitoje būsenoje, išlaisvintas, išgydintas, pradžiugintas, sustiprintas Viešpatie Dieve. Ačiū Tau Dieve, pripildytas Viešpatie Dieve. Ačiū Tau Dieve. Taip pat aš meldžiuosi, tas, kas jaučia sausrą Viešpatie Dieve, tai kaip aš vakar jaučiau tą tokią didžiulę sausrą Viešpatie ir dabar sėdžiu prieš Tave Viešpatie Dieve ir tiesiog jaučiu, kaip esu kaip vandenį, kaip plaukčiau, bet visiškai dar neseniai prieš kelias akimirkas buvau visiškai sausroj, kaip dykumoj, kad ta burna net sutraukta Viešpatie, atrodo, kad net seilių nėra burnoj, atrodo, kad burna išdžiūvusi Viešpatie Dieve, išdžiūvusi žemė Viešpatie Dieve. Ir aš meldžiu, kad Tavo žodis, kuris yra uola, kad iš Tavo uolos ištrykšta tiesiog dabar tas vanduo, kuris pagirdo mane, pagirdo mano protą, pagirdo mano širdį, pagirdo mano jausmus, pagirdo mano vidinį žmogų. Ačiū Tau Dieve, kad aš kaip medis prie vandens pasodintas šaknimis į vandenį, šakomis į saulę, aš galiu pasiurbti šito vandens, šitų sulčių Viešpatie Dieve. Ir aš dėkoju Tau Dieve, kad žodis man prakalba. Aš meldžiuosi už brolius ir seseris ir už visus, kurie meldžiasi, kad žodis jisai prabiltų, kad tas akmuo, ta uola Viešpatie Dieve, kad jinai prabiltų, tiesiog prabiltų kaip vanduo ir pagirdytų sudžiūvusias sielas Viešpatie Dieve. Ir taip pat meldžiuosi trečioji pozicijoje. Yra tai, kad jeigu tu jautiesi kaip įkalintas, jeigu tu jautiesi kaip Jericho mieste, Jerichas turėjo tokias tvirtas sienas, kad niekas panorėjęs iš vidaus negalėjo išeiti į išorę ir niekas iš išorės negalėjo įeiti į vidų. Tos didžiulės izoliacijos sienos, jos krenta tiesiog dabar. Šauk tiesiog paskui mane, šauk, kaip žydai, kurie marširavo aplink šitą sieną, marširuok aplink šitą savo izoliaciją, aplink šitą savo situaciją, kurioje esi, tiesiog žygiuok, o po to imk savo trimitą, kas yra tavo balsas ir skelbk savo pergalę. Ir šitos sienos, izoliacinės sienos, kas tai bebūtų, finansinės izoliacijos, emocinės izoliacijos, mentalinės izoliacijos, profesinės izoliacijos, pašaukimo tavo su Dievu izoliacijos, kažkokios tai sienos, jos krenta tiesiog visiškai ant gamtiškų būdų. Jos krenta ne taip, kaip paprastai sienos krenta, bet jos krenta priešingai visiems gamtos dėsniams. Jos krenta taip, kaip Dievas jas griauna. Nuo Dievo jėgos jos krenta. Jos sudrebinamos, pamatai sudrebinami, tavo Jerichonų, tavo kalėjimų šitų pamatai sudrebinami, sklaščiai atsiremia ir tamsos ir velnio belaisvė išeina į Dievo vaikų pažadėtąją laisvę ir šlovę. Hallelujah, nes šlovė yra nuostabu, šlovė yra lengva, šlovė yra gera, šlovė yra tai, ko trokšta tavo širdis, būti Dievo akivaizdoje ir regėti jo šlovę, štai ko trokšta širdis. Ačiū Tau Dieve, dėkoju Tau Dieve, kad atsidaro galimybių duris, kad proveržys įvyksta, taugi reikia proveržio, netilėk, neužsispausk, neuždaryk burnos ir neuždaryk širdies, nes tau reikalingas šitas proveržis, nes tu dūsti ten, kur esi dūsti nuo šitų kalėjimų, nuo šitų sklaščių, nuo šitų Jerichono sienų Viešpatie Dieve, jau baigi iškvepuoti ten paskutinį orą, ten toj savo celiai Viešpatie Dieve ir aš dėkoju, kad šitas sudrebinimas įvyksta tavo vardu ir tavo valia, nes tavo valia išleisti belaisvius į laisvę, Dievo pažadėtąją laisvę ir šlovę, taip kaip žydai išėjo iš Egipto Viešpatie Dieve, taip kaip jie išėjo Viešpatie Dieve,
taip kaip jiems buvo sudaryta galimybė, Viešpatie Dieve, tu teisėjai 10 visokių ten negandų ištikai tuos Egipto stabus ir tuos dievus, Viešpatie Dieve, tam, kad šita tauta galėtų įeiti, išeiti ir įeiti, išeiti ir įeiti. Draugai, mums tam, kad įeiti, mums reikia išeiti. Ir aš tiesiog dabar sakau tamsai, nuodėmiai ir velnio tamsos blogio jėgoms, paleisk Dievo tautą ir leisk eiti. Nuodėmiai tiesiog sakau, paleisk nedorybę, bet kokia tamsa, melas, stabai, Viešpatie Dieve, paleidžia, tiesiog paleidžia ir tie teismai krenta, teismai krenta ten, kur jie turi kristi. Viešpatie Dieve, ačiū tau Dieve, dėkoju tau Dieve. Tam, kad tavo išrinktieji ir pašauktieji galėtų išeiti tą 3 dienų atstumą ir ten dėkoti, ir ten aukoti, ir ten šlovinti savo Dievą. Tam, kad ten būtų džiugesys, ten, kad būtų giesmės, ten, kad būtų šokiai, Viešpatie Dieve, ten, kad tai būtų širdis perpildytos dėkingumo, ten, kad būtų kojos šokinėtų, rankos plotų, kad tučių iš džiaugsmo, Viešpatie Dieve, nes tu perpildei mūsų džiaugsmų, tu patepei mūsų galvas džiaugsmo aliejumi, Viešpatie Dieve. Ačiū tau Dieve, dėkoju tau Dieve. Ir visokią tamsą, ir visokius velnius, ir visokius nelabuosius, tu teisi, Viešpatie Dieve, ačiū tau Dieve, kad mes galėtumėm turėti gyvenimą ir turėtumėm jį apsčiai. Ir taip pat meldžiuosi už išgydymus, nes Išėjimo 15:26 pasakyta, esi mus gydantis Viešpats, esi mus gydantis Viešpats, esi mus gydantis Viešpats, išgyvenk jį dabar, išgyvenk jo prisilietimą dabar, tiesiog dabar ten, kur esi, atsiverk jo išgydančiai jėgai, kuri yra čia. Jinai yra čia, nes jo žodis yra čia. Ten, kur yra žodis, ten yra jo dvasia, kur yra žodis ir dvasia, ten yra jo jėga. Ačiū tau Dieve, dėkoju tau Dieve. Jėga pakeisti, jėga transformuotis, jėga pakeisti būseną, Viešpatie Dieve, ir jėga pasveikti, jėga išlipti, jėga prasiveršti, Viešpatie Dieve, jėga palikti, Viešpatie Dieve. Ačiū tau Dieve, dėkoju tau Dieve, ir dėkoju, kad demonai tiesiog palieka, visokios Belzebubo dvasios, Viešpatie Dieve, išeina, melo dvasia išeina, baimės dvasia išeina, pasitraukia, ateina meilė, Viešpatie Dieve, pripildo mūsų širdis ir pripildo mūsų protus ir paaiškėja, kad mums nėra ko bijoti. Jeigu Viešpats yra su mumis, tai kasgi gali būti prieš mus? Ačiū tau Dieve, dėkoju tau Dieve, kad tu perengiai mus kaip sūnus, Viešpatie Dieve, ir tu pasakai, imkitės visų Dievo ginklų. Taip yra parašyta, todėl šiandien aš išpažįstu dangaus, žemės ir požemio akivaizdu, aš imuosi visų Dievo ginklų. Šita akimirka to reikalauja, akimirka, kurioje aš esu, reikalauja visų Dievo ginklų. Pirmas ginklas yra tiesa, tiesos diržas, susiveršti savo strėnas tiesa, nebebliuznyti, nebemeluoti, nebeklėdėti, Viešpatie, nebefantazuoti, bet remti savo gyvenimą tiesa, kad ir kaip būtų tai sunku, Viešpatie Dieve, pratintis vaikščioti ir gyventi su verštomis strėnomis. Tiesa, Viešpatie Dieve, teisumas ateinantis iš Kristaus, ateinantis iš to, ką Jis padarė dėl manęs, mano teisumo krūtinšarvis, Viešpatie Dieve, kuris saugo mano širdį nuo visokio melo, nuo visokių ugningų piktojo strėlių, Viešpatie Dieve, kad aš nebūčiau sužeista ir nebūčiau pažeminta. Viešpatie Dieve, ačiū tau Dieve, dėkoju tau Dieve, aš užsidedu teisumo krūtinšarvį, aš apsiaunu batais, apsiaunu ryžtų skleisti taikos evangeliją. Ryžtas ant mano kojų yra ryžtas. Aš esu apsiavus, broliai ir seserys, mes esame apauti batais ryžtų skelbti taikos evangeliją laiku ir nelaiku, vietoj ir ne vietoj, skelbti, skleisti vilties evangeliją. Ačiū tau Dieve, dėkoju tau Dieve. Skydas, 4 ginklas yra skydas, Viešpatie Dieve, tikėjimas.
Tikėjimas, kurio užgesinsit. Skydas, vaikščioti su skydu, neatsilapoti, neatsipalaiduoti Viešpatie Dieve, bet vaikščioti prisidengus su skydu nuo šitų strėlių, kurios netikėtai, nelauktai, neplanuotai gali ištikti iš kairės, iš dešinės Viešpatie Dieve, iš pietų, iš šiaurės, iš rytų, iš vakarų Viešpatie Dieve, iš visiškai netikėtų ir neįmanomų situacijų. Mes sulaukiam šitų strėlių ir šitų smūgių Viešpatie Dieve, bet mes turim skydą, aš turiu skydą ir šituo skydu, tikėjimo skydu, aš galiu užgesinti visas ugningas piktojo strėles ir išvengti krizės, ir išvengti krizių, ir išvengti kritimų. 5 ginklas yra šalmas. Šalmas, tai yra išgelbėjimo šalmas, tai yra naujas mąstymas, tai yra pakitęs, atnaujintas mąstymas, naujas požiūris į tai, kas aš esu. Į tai, kas aš esu, į tai, kas yra kiti žmonės, į tai, kas yra gyvenimas, į tai, kas yra Dievas, į tai, kas yra realybė. Naujas pasikeitęs požiūris, atnaujintas protas, kaip sako šventieji raštai, atsinaujinkit savo proto dvasiniai gelmėjai, ne tik tai iš paviršiaus, bla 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 bla, bet giliai ten viduje, atsinaujinę gelmėje. Ačiū tau Dieve, taip pat dvasios kalavijas, kas yra Dievo žodis Viešpatie Dieve, kas yra tiesa, nes prie tiesos diržo segasi dvasios kalavijas, Dievo žodis, ir su Dievo žodžiu mes atremiam, ir su Dievo žodžiu mes atakuojam. Tai yra ir gynybinis ginklas, ir puolimo ginklas. Su juo vienodai stipriai tu gali gintis, ir su juo vienodai stipriai tu gali pulti, tu gali atakuoti savo priešą, kas tai bebūtų. Viešpatie Dieve, ačiū tau Dieve, dėkoju tau Dieve. Ir 7 ginklas, tiesiogiai nepaminėtas, bet kitais žodžiais pasakytas, tai yra malda dvasioje visada, tai yra maldos ietis. Tai yra maldos ietis, kaip sako, melskitės visada dvasioje, visada melskite, budėkite ir užtarkite, melskitės už save ir už visus šventuosius. Nes galbūt šventasis dabar yra tokioje situacijoje, kad pats už save melstis negali. Reiškia, tu esi galimai šiandien tas žmogus, aš galimai šią sekundę, nes vakar aną sekundę aš negalėjau už save pasimelsti, bet atėjo žmogus ir padėjo man atsikelti savo žodžiais ir savo patarnavimu ir tiesa ir savo dvasios jėga pakėlė mane ir išsklaidė tos tamsius debesis virš mano galvos. Todėl visada yra galimumas pasimelsti už kitą, užtarimo malda, už ką tą kitą, tą, kad Dievas padės tau ant širdies, tai, kas tau padėta ant širdies. Jis primins, jis iškels tau žmogų, jis parodys jo veidą, jis primins jo vardą, jis iškels jo siluetą. Tu tiesiog prisiminsi, tas žmogus tiesiog iškils prieš tavo akis ir sako, tai yra maldos ietis, malda dvasioje visada, budėjimas ir užtarimas už visus žmonės. Habakukas sako 2.14, juk žemė bus kupina Viešpaties šlovės pažinimo. Aleliuja, žemė bus. Šiandien žemė dar nėra pilna ir kupina Viešpaties šlovės pažinimo, bet pradmenys jau yra. Yra tas Dievo išrinktas likutis Viešpatie Dieve, tų, kurie nesulenkia kelio prieš Baalį Viešpatie Dieve, nesilenkia prieš stabus Viešpatie Dieve, apvalyk mus nuo šitų stabų Viešpatie Dieve, taip kaip tu pasakei, kad apvalysi Viešpatie Dieve. Ačiū tau Dieve. Dėkoju tau Dieve, taip kaip Kristus sako, vaikščiojo po visą Galilėją, skelbdama žodį jų sinagogose, skelbdama žodį bažnyčiose ir išvarinėdamas demonus, skelbdama žodį bažnyčiose, šventųjų susirinkime, išvarinėdamas demonus. Tamsos blogio jėgos traukiasi, ateina šviesa ir tamsa traukiasi ir demoniškos tamsos jėgos palieka tavo protą, tavo
širdį, mintis, gyvenimą, aplinkybės palieka, tiesiog palieka šitos žemos, purvinos dvasios, apgailėtinos, tiesiog palieka tavo gyvenime ir tau širdį nušvinta, ir akise nušvinta, ir ateina viltis, ir grįžta tikėjimas, ir prisipildai džiaugsmo ir dėkojimo. Nes viltis sugrįžo, tikėjimas sugrįžo, o tikėjimas yra jėga, kuri nugali pasaulį. Ačiū tau, Dieve, dėkoju tau, Dieve, ačiū tau, Dieve, už šitą maldą, ačiū už bendradarbius maldos, kompanionus Viešpatie Dieve, ačiū, kad mes kartu nuėjom į Viešpaties artumą, į jo šlovės sritį, kurioje yra gera, kurioje yra lengva ir kurioje norisi būti kuo daugiau. Aleliuja. Jeigu esi palaimintas šitos maldos, nesvarbu šiandien, rytoj ar kitais metais, parašyk amen. Mūsų bažnyčios YouTube, televizijos kanale, po transliaciją parašyk didelėm raidėm trumpą žodį amen, kuris reiškia o dabar, po šitos maldos, eikim ir išgyvenkim tai, dėl ko meldėmės. Aleliuja. Amen. Eikime ir išgyvenkime šitos maldos jėgą realiame gyvenime. Amen. Aleliuja. Apkabinu jūs visus, myliu, jūs esat nuostabus. Jūs esat daugiau negu nugalėtojai Kristuje Jėzuje. Amen. Pasodinti tėvo dešinėje, o žymiai aukščiau už viešpatystės kunigaikštystės ir šio tamsybių pasaulio valdovus. Dar kartą. Amen. Ačiū Jums, būkit palaiminti, nes Kristuje Jėzuje Jūs tokie ir esate. Aleliuja. Nebijokite prabusti 3 valandą nakties ir pasimelsti, jeigu Viešpats Jūs žadina.